16-metis Ukrainos Charkivo karo licėjaus kadetas Maksas sako, tapti karininku nusprendė jau prasidėjus karui tėvynėje. Vaikinas pasisemti karinės patirties atvyko į tarptautinę šaulių stovyklą Šilalės rajone. Atvažiavome į Lietuvą mokytis. Mūsų atvažiavo 10 žmonių. Mokomės taktikos, šaudyti iš ginklo, einame į žygius. Gyvename netoliese, karinėje bazėje. Viskas puiku. Per 4 dienų programą jaunuoliai susipažįsta ir išbando įvairias veiklas. Jie augdami mato karius, kaip jie tai daro, ir tai yra viena iš tų veiklų, kuomet gali pamatyti, ką tas kariškis daro ir pabandyti tą atlikti patys. Tai medicinos evakuavimas, medicinis evakuavimas, tam tikri judėjimo būdai miške, maskavimosi principai, maketų, vietovės maketo darimas ir kitos veiklos. Kas svarbiausia, kokį įgūdį jie įgyja įgūdį pažinti ir mokėti komunikuoti su kitų kultūrų žmonėmis, ir ypatingai svarbu, kad su tokiu artimu mums tautų žmonėmis, Baltijos šalimis, Lenkija, Ukraina, ir ta draugystė užsimezgus arba tas geresnis tarpusavio supratimas mums tikrai padės ir taikos, ir grėsmės valandą. Stovykloje didelis dėmesys skiriamas jaunuolių patriotiniam ugdymui ir tradicijų pažinimui. Visas laikas po vakarienės iki miego yra patriotinis ugdymas, Lietuvos krašto pažinimas, kultūrinės veiklos ir supažindinami vieni kitus su savo tradicijomis. Tai ne tik kalbam apie Lietuvą, bet kadangi tarptautinė stovykla, tai vieni iš kitų semimės ir tų patriotinių veiklų. Stovykloje dalyvauja per 150 jaunųjų šaulių nuo 16 iki 18 metų, taip pat kadetų iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, Lenkijos ir Ukrainos. Atvažiavom čia į Žalgirio stovyklą, draugų susirasti keliais laiką. Daugiausiai išmokom, tai galėčiau labiau pasakyti, atsinaujinom žinias, bet geriausias ir smagiausias dalykas tai yra susipažinti su kitataučiais ir pajausti jų bendravimą. Lenkais, lietuviais, tie patys užsieniečiai susipažino su mūsų kultūra ir šiaip pabendrauti su kitomis šalimis, nes tikrai įdomu. Norintiems patekti į stovyklą jaunuoliams teko dalyvauti atrankoje, buvo atrinkti tik motyvuoti užsienio kalbą gebantys bendrauti paaugliai. Anot Šaulių sąjungos vado, įgytos žinios jaunuoliams pagelbės ekstremaliose situacijose ir kasdienybėje. Padeda gyvenime susidūrus su kažkokiam ekstremaliom situacijom. Jeigu kitas tokių žinių neturi, tai tu išklausęs jaunųjų šaulių programą, sudalyvavęs aukšto meistriškumo stovykloje, kaip ir čia yra šita tik Žalgirio stovykla, kur yra patys geriausi iš geriausių atrinkti, esi pranašesnis negu kad kiti jaunuoliai. Didelė dalis jaunųjų šaulių vėliau renkasi darbą Lietuvos tarnybose. Iš jaunųjų šaulių ateina koks trečdalis į karo akademiją, tampa policininkais, ugniagesiais, nueina į krašto apsaugos savanorių pajėgas, stoja kitas aukštasis mokyklas. Skaičiuojama, kad Lietuvos jaunųjų šaulių sąjunga sudaro daugiau kaip 6 000 šaulių. Reporterė Elvyra Sakalauskaitė Laukevičienė, Šilalės rajonas.